pats sau herojus. Labas rytas, žinių radio klausytojai, pats sau herojus, rubrika apie sveiką gyvenseną ir sveikos gyvensenos trenerį Rasa Mončiunskaitė, šalia manęs ir Alanas Zeranovas. Labas rytas. Labas rytas, Alanai. Vanduo. Įdomi tema, jaučiu moralinę atsakomybę kalbėdamas apie tai ir apie visas kitas temas, nes kažkaip tai tu galvoji, kažką turi įtikinti ir panašiai, tačiau mes tiesiog daliname savo patirtimi ir bandome jums patarti gražiai įdomiai. Įdomus dalykas, žemė sudaro apie 70% vandens. Tuo pačiu ir žmogaus kūnas sudaro apie 70% vandens. Tai toks vat, nuo to ir norėčiau pradėti, Rasa. Taip, ne tik tai kūną, o žinai, kiek procentų vandens sudaro smegenis? Kiek? 75. Wow. Tai vanduo yra labai svarbus, pradedant tinkamomis kūno funkcijomis, tai jisai svarbus yra medžiagų apykaitai, svorio netekimui, sanariams padeda juos sutepti, taip pat mažina nuovargį, gerina netgi nuotaiką. Vandens netekus gali netgi prastėti nuotaiką, dėmesio koncentracija gali suprastėti odos būklę. Tai iš tiesų, tam tikri fiziniai pokyčiai atsiranda kūne netekus vandens, taip pat ir tam tikrų, na, kognityvinių sutrikimų, ne tai, kad sutrikimų, kognityvinių tam tikrų negalavimų, pavyzdžiui, dėmesio koncentracija suprastėja netekus vandens. Tai čia keli faktai apie tai, kodėl reikėtų gerti vandenį ir gerti jo pakankamai. Ar tu žinai, kad troškulys yra jau šiek tiek pavėluotas signalas, kad tau trūksta vandens? Jau esi netekęs nuo 1-3%, na, plius minus vandens iš kūno, kai jauti troškulį. Tai vadinasi, reikėtų gerti ne tik tuomet, kai yra pojūtis fizinis, bet geriausia būtų gurkšnoti vandenį dienos eigoje po truputėlį. Nes žmonės dažnai galvoja, kad išgersiu litrą ir to pakaks. Pradėti reikėtų galbūt dieną nuo būtent stiklinės vandens ir tai užduotų tam tikrą toną dienos eigoje gurkšnojimui vandens. Alanai, kaip manai, ar sporto metu reikėtų gerti vandenį? Žinoma, kad taip, tačiau dar yra svarbiau gerti prieš sportą. Aš apie tai nuo pradžių, bet norėjau dar ką pridurti, kuo aktyvesnis žmogaus audinys, tuo jam daugiau reikia vandens. Neveltui tu kalbėjai apie smegenis, dėl to, kad jos yra labai aktyvios, joms automatiškai reikia daugiau vandens. Lygiai taip pat ir apie raumenis, apie širdį. Ir kalbant apie širdį ir širdies darbą, aš irgi apie tai užsiminsiu savo išvalgose. Kitas trumpas patarimas, kaip apskaičiuoti vandens kiekį, yra labai daug formulių. Jeigu dar lengviau ją skaičiuoti, tai vienas litras vandens, tarkim, vyrui turėtų būti apie 30 kg svorių. Tai jeigu jūsų svoris yra 60 kg, apie porą litrų vandens turite išgerti. Jeigu jūs geriat kavą ar arbatą, kurioje yra kofeino, ir išgeriate po to atitinkamą kiekį vandens, tai jūs tik kompensuojate. Tai nereiškia, kad įeina į tą patį skaičių. Lygiai taip pat ir per treniruotę, sakykime, kai mes gurkšnojam. Dar vienas patarimas, nemeskite svorio vandens pagalba. Jeigu jūs atsistojat po treniruočių ant svarstyklių ir jūs matote, kad jūs netekote svorio, tai žinokite, kad tai yra tik tai vandens pagalba išprakaitavus. Tai į tai jokiais būdais nekreipkite dėmesio. Svorio metimas vyksta visiškai kitais būdais. Prieš treniruotę iš esmės mes turime kalbėti nuo pat ryto. Prabūdę mes turime išgerti porą stiklinių vandens su medum, be medaus nesvarbu. Ir visos dienos eigoje mes turime po truputėlį gurkšnuoti vandenuką. Kas pusę valandėlės išgerti po pusę stiklinės ar kitais savo pamėgtais būdais. Tačiau mes turime vandenuką vartoti nuolatos ir mes jokiais būdais, kaip tu ir minėjai, neturime jausti troškulio, nes troškulys tai yra jau blogai. Kodėl? Nes tirštėja kraujas, kuomet trūksta vandens mūsų kraujyje. Toliau, kada mes esame pasiruošę, mes žymiai lengviau ateiname į treniruotę. Ir realiai treniruotės metu mes turėtume pasportuoti praktiškai bet jokio troškulio. Mes galime, turėtume taip pasiruošti treniruotę, kad treniruotės metu nereikėtų iš vis vandens gerti. Tačiau mažais gurkšniukais neveltui treneris sako, gerkite mažais gurkšniukais. Kodėl? Nes maži gurkšniukai nepadidino jūsų kraujo kiekio. Ir tai neapsunkina širdies, nes padidėjęs, jeigu daug išgersit, padidėja vandens kiekis kraujyje, kraujo apimtis padidėja ir širdžiai daug sunkiau pumpuoti tampa kraują. Jeigu gi trūksta pas jūs vandens ir jūs jaučiate troškulį, lygiai toks pats principas, širdžiai sunku pumpuoti tirštesnį kraują, kraujas tiesiog sutirštėja. Štai kodėl yra taip svarbu ruoštis visą dieną ir ateiti treniruoti jau pasiruošus. Kas liečia maistą, greitieji, sakykime, sunkesnė angliavandeniai, jeigu mes juos vartojam, tai būtų vandeningesnis maistas, labiau daugiau košės, sakykime, ir panašiai, kuriuose yra labai daug vandens. Po treniruotės, idealu, kad mes nejaustume jokio troškulio, ir idealiausias variantas atsigerti būtų tada, kada tu nurimsti. Nurimsta tavo pulsas, nurimsta prakaitavimas, tuomet tu gali atsigerti, papildyti save skysčiais. Vat būtų maždaug pagrinde
tokios išvalgos, tačiau, kaip ir minėjau, treneriai ir kardiologai dažnai prieštarauna, treneriai liepia labai daug gerti vandens, kardiologai sako, negerkit, nes jūs galite apkrauti širdį. Tai va tuos du dalykus reikia vertinti ir biški plačiau pažiūrėti visą šitą situaciją. Taip, reikia nepamiršti, kad vandens netenkame paprasčiausiai kvėpuodami ir miegodami. Tai labai svarbu pasirūpinti jo atsargomis. Aišku, nepadauginti taipogi yra esminis momentas, nes per daug vandens išgerus taipogi organizmas yra apsunkinamas. Tiesa. Jūs klausytės rubrikos Paco herojus. Priminsime, kad visas laidas galite rasti žinių radio tinklalapyje žiniuradijas.lt ir Mahiro bloge. Iki. Likit sveiki. Jūs klausotės žinių radio.